vyno ūkiai aplinkui, vynuogynai. Žodžiu, nupjovėm prieš tai ne tuo keliu. Nuvažiavom 15 km. Apsisukom, sumokėjom €60. Ir važiuojam dabar atgal 15 km ir toliau tiek, kiek mums buvo mokamo kelio. Žodžiu, prašikom eurą šiam ir 30 km. Ir sakom, kad nevažiuokim tais kaimukais, varom autostradą, bus greičiau. Paskui kalbam, ką galima su kemperiu padaryti greičiau. Greitis, nu gerai, bus 100, o ne per kaimą 70-80. Laiko prasme, nu gal šiek tiek toliau, bet pamatysi daugiau, važiuodamas per vietinį kaimą, negu autostrada jau vietas. Ir dar plius susimokėsi už kelią. Bet tos kaimas nėra blogi tie keliai. Žodžiu, gal pakalbėjau kaip suvalkietis, bet ne tame esmė visiškai. Užsipylėm šitoj degaliniai kuro 89 euriukai. Šiek tiek reikėjo nusukti nuo kelio, bet judam toliau tikslo link. Vynuogynai vaistomi. Bileto, kur rodiklė rodo bileto čia. Introdurre il denaro o la tessera. Una carta einfügen. Attendere 14,60. 14,60? Yeah, thank you, bye. Grazie e buon viaggio. Grazie. Grazie mille. Šeiminėlė eina šopą padaryti. Reikalų net paimti. Daug malytę paimsiu. Tai jau kažkaip reikia. Tai išstumti reikia, nepaimti, išstumti. Išstumti, va. Reikia. Barbora ne taip. Išsistumė jisai ir Ai pas. taip? Taip. Opa. Dar išsistumė. Tai neįslėpšė. Ir niekas nespauda. Fanta. Nu, aišku, jinai pusės litro, bet yra brangesnė už Heinekeną. O, aišku. Būtų apsiprekinta, parduotuvėje išleidom kiek? 86 ir 2 centus. 86 eurus. Plius. Labai gerai vertinamas kempingas. O, ir kemperių kiek laukia. Laukia, tai. Nu, einam, kviečiu jūs pasiekti. Mamos nuotaikos kaip kempingas? Labai geras. Labai fainas ežeras. Barbora rytoj įsimaudytis tenai, koks šiltas vanduo. Vyksta camping festas. Gėrimai nemokamai. Alus vaikam. Vaikam fantos, kiti vaisvandeniai, vandenėlis. O suaugusiam ten matosi daug bačkų alaus.
Vakarienė mūsų. Labai skanu. Nebylių šokis. Kempinge vyko festivalis. Vakare buvo diskoteka, kurios metu ant scenos dirbo 3 didžėjai. Leido skirtingos stiliaus muziką. Na ir visi pagal ją tūsino. Turėjo užsidėję ausines, kad netrukdyti kitiem poilsiautojam. Girdėjo savo mėgiamą muziką. Labas iš ryto. Kažkur prie Gardos. Matosi ežeriukas. Ką išaušo dar vieną dieną. Prieš porą dienų buvo biški persideginta, niekas negalvoja, taip trumpai prie jūros pavau. Eik tu savo, visas raudonas. Žiauru. Tai šiandien bus daug prisitepta, kad situacija neatsikartotų. Čia vaikams yra rojus, kaip ir pats kempingas, jo šūkis. Tai ne tik kempingas. Čia iš tikrųjų vaikam kažkas tokio. Kalneliai, tėvam, va, aerobikos. Šokiai pokiai estrada. O, tėtukai irgi vakarykštį alų bando išjudinti su mamytėm. Sporto salė. N16, ne? Gerai, tai varysiu ant čiuožyklų. Nufilmuosiu biškį dabar. Žiauriai laukiu. Tėtis apačioj pasiliko ten. Nu, tipo, va čia čiuožynės. Visas iščiuožė. Tai jo, varysiu aš ant mėlynos. Tai jo. Čiuošiu. Stop. Varau, let's go! Eik, tu kaip fainiai! Eik, tu čia vos iškrint gali. Eik, tu kaip patiko. Žiauriai fainiai! Žiauriai fainiai! Va, oi, vaizdas. Oi, va. Čiuožiam. Žiauriai fainiai. Tėti! Kebra prie baseinų. Grįžau pagaminti pietus. Nu ką pagaminti, bulvės užkais, dešrelės išvirt. Jos dešrelių nevalgys. Tam bus jautienos karpačio.
šiaip ne tai buvo priversti. Paskaityti knygas. Atėjome į miestelį pasivaikščiot. Labai gražu. Kaip ir Komo, prie Komo irgi taip pat galima keltis sustojimo stotelėmis va tokiamis, nusiperki bilietą arba pusę ežero, kur plauki su skirtingais sustojimais, arba perki viso ežero ir tada jisai tave visą dieną gali plaukioti už 35 eurus skirtingos sustojimais. Iš tikrųjų labai dėkingas oras, kad mes dabar išėjom. Kaip sakau, Dievas yra. Nėra tiesioginės saulės. Nes čia, kad ir su tuo laivu plaukiot ir kažkur išlipinėt skirtingose stotelėse prie plus 34-35, nežinau, kiek to malonumo vaikščioti būtų tais miesteliais. O dabar iš tikrųjų tobulas vakaras. Ką mes čia turim, be 28 vietinis laikas ir temperatūra 31, bet nėra tiesioginės saulės, jinai po debesim. Ir vėjukas geras. Miestelis pilnas žmonių, barai užsėsti, veiksmas vyksta, čili pipiri. Va kiek truko jo sustojimas, kol aš pakalbėjau prieš tai minutę laiko, turbūt nedaugiau, ir jis sustojo, greitai išlipo žmonės ir jis plaukė tolyn į sekančią stotelę. Koks švarus ir skaidrus ežero vanduo. Ėjau pažiūrėti miestelį esantį Camping Lazice. Kempingo kainas. Tai dabar būtų suaugusiam po 10 eurų, vaikam iki 9 metų po 6 eurus ir vieta 23 eurai. Nu, jau čia pačioj širdyje, kaip sakau, būtum miestelio. Bet tai yra tik tais elementarus kempingas, be jokių malonumų, baseinų ir taip toliau. Elektra, vanduo ir vieta. Rezume 4 asmenų šeimai ir šuniui būtų 23 plus 20 suaugusiam, 2 ar ne 43, vaikam po 6, 55 plus šuo 60 eurų naktis. Visuose kempingo tablo vaizduojamas ąžuoliukas. Tai va turbūt tas pavadinimas kilęs nuo šito ąžuolo, kuris skiria įvažiavimą ir išvažiavimą į kempingą. Turbūt mūsų per mažai, kad arba mes čia iš vis greičiausiai vienintelė, kad mūsų lietuvių vėliavą iškeltų. Bet taip, daug skirtingų šalių privažiavę. Tai aišku dominuoja vokiečiai, kaip ir visoje šitoje kelionėje. Visuose kempinguose sutikti daugiausia vokiečių. Šiandienos žingsniai surinkti, namai pasiekti.